Čekijos vyriausybė Liepos pabaigoje paskelbė apie sprendimą pirkti penktos kartos karo lėktuvus F-35A. Iš viso planuojama įsigyti 24 lėktuvus, kurie pakeis šiuo metu naudojamus švediškus ketvirtosios kartos Gripen. Šiuo metu čekai Švedijos kompanijos Saab nuomojasi 14 Gripeno. Finansinės nuomos kontraktas pasibaigs 27-aisiais ir čekai neplanuoja išpirkti šių lėktuvų. Taigi, tikėtina, jie gavo pažadą iš vyriausybės ir gamintojo Lockheed Martin, kad iki to laiko bus perduoti F-35A. Kaip žinia, Liepos pradžioje čekai pažadėjo Slovakijai saugoti jos oro erdvę, po to, kai Slovakija žadėjo perduoti Ukrainai visus turimus 12, pagal kitus duomenis 11, MiG-29 ir dalį turimų Su-25. Taip pat Čekija paskelbė stabdantį iki tol vykusi pėstininkų kovos mašinų įsigijimo kontraktą 210 mašinų 2,3 milijardo euro ir pradedantį darybą su Švedijos vyriausybė dėl švediškų CV-90 įsigijimo. Netmestina, kad šitaip švedai yra pamaloninami dėl Saab Gripen atsisakymo. Pastaruoju metu amerikiečiams itin gerai sekasi pardavinėti F-35A Europoje. Juos įsigyti nusprendė Suomija 64 lėktuvai su ginkluote už 10 milijardų eurų, Šveicarija 36 lėktuvai už 5,5 milijardų eurų, Vokietija 35 lėktuvai su 8,5 milijardų eurų. 20-aisiais kontraktą dėl 32 F-35A pasirašė Lenkijai 4,6 milijardų eurų.